Į Estiją vakare išvykome mikroautobusu. Važiuodamas paryčiais užmigau ir pabudau jau kelte. Pažvelgiau už borto ir pamačiau užšalusią Baltijos jūrą. Tikrai nesitikėjau, kad plauksime laužydami ledus. Atvykus į starto vietą, kaip tik nustojo lyti. Šiandien yra kovo 8 ir mes visas moteris pasveikiname su šia diena. Eidami miško takeliu pasiekėme pakrantę, ir joje prasideda tikrasis žygis. Smėlinga pakrantė truputį paėjus pavirsta į akmeningą pakrantę. Truputį užvalgę tęsėme žygį link pirmo lankytino objekto Tachkūno švyturio. Netoli švyturio aplankome paminklą Estijos kelto avarijos žuvusiems vaikams atminti. Anksti ryte važiuojant į starto vietą, Estas Aldis akimirksniu parūpino raktą nuo šio švyturio. Skambiais geležiniais laiptais lipame 43 metrus į švyturio viršų. Viršuje atsiveria nuostabus kraštovaizdis ir jaučiasi sustiprėjęs vėjas. Tachkūno švyturys pastatytas 1875 metais. Pasiklydom, vėl į bunkerius ir viskas, jeigu rasim kelią. Šios salos dalyje yra nemažai bunkerių ir apkasų. O šis bunkeris turėjo net kelis aukštus po žemę. Pasišokinėdami toliau keliaujame šiaurinės Hjumo salos pakrantę. Ir akį patraukė senas, siūbuojantis surūdijęs bokštelis. Baigto? Ne, dabar eik nėra. Paskutinis nukris. Dar galima. Dar 20. Eidami pakrantę, pamatėme sodybą šalia jūros. Ir mes joje sustojome atsigerti arbatos. Saulėje beveik nusileidus kertame kampą per mišką. Mums reikia nusigauti iki kelio, kuriuo atvažiuos mūsų pasiimti vairuotojams. Devynias valandas praleidę pajūryje, atvykstame į kempingą.
Aš ir dar keli žygeiviai naktį pasirinko praleisti palapinėje. Manau, Vydas galvoja šios dienos planą. Nu ką, bėgsim šiandien. Saulei patekėjus, plačiau pamatėme kempingo teritoriją ir joje esančias didžiulės supines, kurias ir išbandėme. Šiandien žygio startas prasideda Hjumo salos vakaruose, kopų pusėselyje. O čia yra kopų švyturys, Hjumo salos simbolis. Pastatytas 1531 metais. Iš 100 metrų aukštyje esančios apžvalgos aikštelės galima pasižvalgyti po apylinkės. Teigiama, kad šis švyturys yra pirmasis švyturys pastatytas prie Baltijos jūros. Taip pat kopų švyturys laikomas seniausių be sustojimo veikiančių švyturių pasaulyje. The sun was an okay guy. They had a pet dragonfly. The dragonfly ran away, but it came back with a story to say. Nusileidę nuo švyturio kalno, ledu pasidengusią pelkę, keliaujame link jūros. Ledas pasidengęs dviem sluoksniais ir per jį eiti truputį baisu. Po beveik 7 km ėjimo pelkėmis ir brūzgynais, klampus paplūdimio smėlis pasirodo lyg pasivaikščiojimas takeliu. Šią poilsio vietą praminėme Lietuvos duobe. Atžygiuojame iki Ristynos švyturio ir šios dienos žygis baigtas. Kaip ir Tevydas ir sakė, ši diena tikrai prabėgo. Kiekvieną vakarą po žygio bendromis pastangomis pasigaminame vakarienę. Šį vakarą skanausime avinžirnių košę. Ar yra alkanų žmonių? Vienas tik tai, tai aš atgal. Rytas vėl prasideda ant supynių. A, da, čiūma dėčia, visna. Čiūma dėčia, visna. Я иду по улице, словно чума чечи. От солнца, чтоб не жмуриться, я натяну очечи. А в стеклах отражаются девочки-конфетки. За наглость не сочтите, угостите сигареткой. Пришла и оторвала голову нам. Чума чеча. Autobusiuku atvykstame į mažą prieplauką.
kuri atrodo yra salos saloje. Iš čia ir pradedame žygiuoti. Netoliese pamatome mažą namuką, jau paskirtis matuoti vandens lygį, o mes nusprendžiame visi sulindę pašokti. Svarbu, kad jisai ne... Dabar užleiskit su bačečiai. Vairuokai, vairuokai. Dėl turbas. O, visi, ne visi sveiki, po šokio keliaujame apžiūrėti beveik pietinės Jumo salos dalies. Kažkokia keistoka vieta, kas kokį 100 metrų pasitaiko po griovį, bet jie lengvai peršokami. O štai vienas pasirodė truputį rimtesnis, kad mes nerizikuotume šokinėti, Dalius pastatė tiltą. Ir drąsiai jį išbando. Esta nevaldo, tuvi. Esta nevaldo. Valgo. Čia supranti, išlikimo stovyklą dabar. Valgoma, nevalgoma, tai ten tokie žaidimai. Čia putinai. Ir nevalgo, labai daug vitaminų turi. Prieiname pakrantę, o ji šios salos dalyje yra dar užšalusi. Keliaujame sąrė tirp guburio iškišrį, nežinau kaip pavadinti. Jis yra 3 km ilgio. Ir pagal seną legendą vienas herojus bandė nutiesti tiltą nuo Hjumos iki Saremo salos. Dažniausiai, kai sugalvojame palsėti, netikėtai atsiranda tinkama vietelė poilsiui. Pagal planą žygio pabaiga turėjo būti prie bažnyčios, o pasirodo, pabaigoje stovi koplytėlė ir kapinaitės. Atrodo, žygis baigtas. Pereiname šūdų lauką ir grįžtame į kempingą. Bet... Pirmin, karvės! Bulių vadas! Šio lauko šeimininkai jaučiai pašėlsta ir kai kurios moteris vos nepuola į paniką. Puošėmės lietuvišką atributiką ir po 12 valandos ruošėmės paminėti kovo 11 dieną. Давай. Давай.
kovo 11-oji. Sugiedojome himną ir paminėjome Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo dieną. Kėliausi anksti, kad spėčiau susikrauti kuprines, bet pasirodo ne aš vienas jų nesusikrovęs. Kelionės pabaiga. Salą paliekame tokiu pačiu būdu, kaip ir atvykome, laužydami ledą. Atsisveikiname su Algiumi, be kurio nebūtų tokia linksma kelionė. Važiuojant namo, dėka šauniausio vairuotojo, kuris išsuko iš kelio ir mus nuvežė apžiūrėti Vezemų klinčių, kurie yra Latvijos pakrantėje. Dar važiuodami namo aplankome Laučių akmenį, kuris praeitą šimtmetį per audrą buvo išmestas į pakrantę. Prie šio akmens ir pabaigėme kelionę.